Tai treneri, ką davė komandai šias dvi rungtynes su Šilutės ekipa? Jos davė mum treniruočių procesą. Pirmoji vietoj tikrai žiūrėjom jas kaip į treniruotės, o ne į rungtynės. Tiesiog tiek motyvacinių požiūrių sunku nusiteikti, bet kai turi užduotis, daug lengviau ir žaisti. Aišku, Šilutė žaidė pilną jėgą, už tai mes turim juos gerbti ir po dviejų kėlinių tą patį vyram pasakiau, kad jeigu varžovai gerbia jumis, žaidžia pilną jėgą, tą patį ir mes turim daryti. Gal galite atskleisti, kokias būtent užduotis keliate šios dienos rungtynėse? Yra daug turim savo bedelių, ką matom, kas vyksta Eurolygoj, tiesiog tvėrimai, užtvarų išėjimai, organizacija, čia vienas iš tų. 17 padarytų klaidų turbūt taip pat prie tų problemų. Jo, šitą ligą mes jau turim ir bandom gydyti, bet kol kas vaistai nelabai veikia. Šešios pergalės iš eilės, skaičiuojant ir Karaliaus Mindaugo taurę ir LKL pirmenybes. Galima kalbėti apie gerą komandos formą? Ne, sezono pradžia čia yra pats blogiausias dalykas, jeigu pradėsi galvoti, kad turnyrinė lentelė ar pergalių skaičius apibrėžia tavo žaidimo kokybę. Tikrai ne. Galima teigti, jog komandai pavyko pasipriešinti varžovams? Na, be abejo, pavyko ir džiaugiuosi, kad iš tikrųjų mums sekėsi visai neblogai prieš juos kovoti. Tik tiek, kad pritrūko mums labai aukštų žaidėjų, tas matėsi po krepšių, kada jie tiesiog pelnė lengvesnius taškus ir tas mums labiausiai pamaišė. Šiandien metėte trigubai daugiau baudos metimų nei varžovai. Galima tai paaiškinti agresyvumu? Akcentavom prieš varžybas, kad turėtume žaisti agresyviai ir išlaikyti tą agresyvumą visas varžybas. Kiek tai, jog Valdas Vasilius paliko komandą, keičia rotaciją ekipoje? Na, žinot, kol Valdas buvo ir tai mūsų komanda dar buvo žema, jisai išėjo, dar mes kaip centimetrais pamažėjom, tai labai tas jaučiasi ir be abejo netmetame galimybės, kad pasipildysim aukštą ūgį artimiausių metų. Kalbant apie patį Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą, ką duoda galimybę ekipai sužaisti su Lietuvos krepšinio lygos klubu? Patirties, nes daugelis mūsų žaidėjai, mūsų komandos žaidėjai nori žaisti šitoje lygoje, jiems be abejo yra neįkainojama patirtis ir pamokos, jie galės save įsivertinti, kaip ar gali žaisti, ar negali šitoje lygoje, ko jiems trūksta.